Labą dieną visiems, ačiū, kad toliau leidžiate laiką su Vilniaus universiteto teisės fakultetu. Na ir dabar noriu pristatyti dar vieną pranešėją, tai yra Lietuvos Respublikos generalinės prokuratūros prokurorą ir Vilniaus universiteto teisės fakulteto partnerystės docentą Gintarą Jasaitį, kurio tema šiandien skamba, na, labai įdomiai ir intriguojančiai, ne tik bausti, bet ir apginti, ką veikia prokurorai. Taigi žodį perdodu Gintarą. Taigi, laba diena, gerbiami moksleiviai. Iš ties labai nuoširdžiai visus sveikinu su dalyvavimu šiame, mano požiūriu, svarbame renginyje, kuris iš ties gali įtakoti arba nulemti jūsų svarbius, tolimesnius gyvenimo kelio pasirinkimus. Tai šiandien aš norėsiu iš ties jums šiek tiek pakalbėti apie tai, kas yra tas prokuroras, kokios jo yra pagrindinės funkcijos, kad jis ne tik turi baust, bet ir ginti. Tai yra tokia dvilypė, kaip ir profesijos vadinasi dalis. Tai šiek tiek apie save. Tai iš tikrųjų, dar būdamas moksleiviu, bandžiau rinktis įvairiausias profesijas, tai turėjau būti, aišku, pačioj pradžioj lakūnas, po to inžinierius. Ir galų gale nulėmė vis dėlto mano pasirinkimą tai, kad įstojau į teisės fakultetą. Ir būtent mano specializacija buvo baudžiamosios teisės kryptis arba baudžiamoji justicija. Na ir savaime suprantama, kad baigęs teisės fakultetą pradėjau dirbti Vilniaus rajono prokuratūroje tardytoju. Tai iš tikrųjų buvo pakankamai sudėtingi laikai, aš kalbu apie praeito amžiaus 90-uosius metus. Tai tuo metu prokuratūros tardytojai turėjo, reiškia, tirti sunkius ir labai sunkius nusikaltimus, vadinasi, nužudimai, žaginimai, kontrabandos ir panašiai. Tai savaime suprantama, kad Vilniaus rajono teritorijoje aš būtent ir specializavausi nužudimų tyrime, žaginimų tyrime, tai buvo daug visokių sudėtingų situacijų ir šia prasme gal kažkiek tų istorijų papasakosiu, jau kalbant apie kitus padalinius prokuratūros, tai žodžiu padirbėjęs virš 3 metų Vilniaus rajono prokuratūroje tardytoju, tada pradėjau dirbti Vilniaus miesto prokuratūroje ir ten buvo įsteigtas padalinys, kuris turėjo kovoti su organizuotu nusikalstamumu ir korupcija. Tai vėlgi šitoj struktūroje dirbau apie 5 metus, vėliau perėjau, kai buvo padaryta teisinės sistemos reforma ir buvo įsteigtos apygardų prokuratūros, tai tada dirbo apygardos prokuratūrai vėlgi 5 metus, po to buvo paskirtas Kauno apygardos vyriausiųjų prokurorų, tai jau tokios, na, kaip ir administracinės pareigos buvo, vėliau atidirbau 7 metus generalinio prokuroro pavaduotojų ir, žodžiu, dabar ramiai darbuojasi Generalinės prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo departamente. Ir šiuo metu mano specializacija yra korupcinio pobūdžio bylų tyrimas, vadovavimas tokiem tyrimam ir taip pat valstybinio kaltinimo palaikymas tiek pirmos instancijos teisme, tiek apeliacijoje ir kasacinėje instancijoje. Tai tiek trumpai apie mane ir iš karto galiu pasakyti, kad pradėjęs dirbti, vadinasi, jau praktinį darbą po teisės fakulteto, vadinasi, studijų, kokį aš supratau dalyką, kad pavyzdžiui, tu atvažiuoji į įvykio vietą, kurioje yra nužudytas žmogus, sakykime, su peiliu, daug durtinių žaizdų padaryta, vadinasi, turi su teismo medikų specialistų apžiūrėti kūną, apžiūrėti įvykio vietą ir taip toliau, ir taip toliau. Tai štai, gerbėmieji. Iš tikrųjų, galiu pasakyti labai paprastai, kad prokuratūros darbuotojo, iškia prokuroro, kuris tyria sunkius ir labai sunkius nusikaltimus, išsilavinimas turi būti labai geras. Aš turiu galvoj tai, kad ne vien tik tai reikia tinkamai studijuoti, reiškia, teisės fakultete, bet atskirais atvejais reikalingos, ypatingai reikalingos fizikos, chemijos, biologijos, matematikos, galų gale ekonominės žinios,
logika ypatingai, nes reikalas labai paprastas. Pavyzdžiui, žmogaus kūną apžiūrėti kartu su teismo mediku, tai vis tiek, kadangi tu vadovauji tam tyrimo veiksmui, apžiūrai, tai tu turi suvokti, ką teismo medikas daro. Tu turi suvokti, kokios yra teismo medicinos tyrimų galimybės. Tai reiškia, tu turi žinoti, reiškia, kokie procesai vyksta žmogaus organizme po to, kai jis yra nužudomas. Tu turi žinoti, kokie gali būti atliekami cheminiai tyrimai, kraujo, kitų, vadinasi, skyšių, kokie gali būti atliekami fizikiniai tyrimai, siekiant nustatyti, ar būtent su šituo įrankiu buvo nužudytas žmogus, ar būtent iš šito ginklo nušautas asmuo. Taip pat turi suvokti ir biologijos žinias, kadangi įvykio vietoje galima, tiksliau, būtina surasti visus pėdsakus ir išsiaiškinti, ar, sakykim, štai šita dėmė turi biologinių, reiškia, požymių savybių, ar tai yra tik tai paprastas vanduo. Matematika, savaime suprantama, reikalinga tais atvejais, kai reikia spręsti klausimus dėl bausmių skaičiavimo, dėl terminų skaičiavimo, dėl senačių skaičiavimo. Ekonominės žinios man irgi buvo pakankamai svarbios, kai teko irgi savo laiku tirti nusikalstamas veikas, kurios yra susijusios su finansais, su ūkinė veikla, su mokesčių sumokėjimu ir taip toliau ir taip toliau. Tai savaime suprantama, kad šitos žinios jos neatsiranda iš niekur. Jos yra, reiškia, gaunamos pradiniuose etapuose studijuojant gimnazijose, tai yra gaunam pradinį išsilavinimą, bet vėliau jau tenka pačiam gilintis į atitinkamas mano minėtas sritis, kad tu galėtum tinkamai atlikti savo funkciją. Dabar ką tai reiškia? Tai reiškia vėlgi paprastą dalyką, kad prokuroras šiuo atveju yra pakankamai universalus teisininkas, kuris turi išmanyti ir suvokti ne tik tai mano minėtas mokslų sritis. Nes, tarkim, jeigu mes palygintumėm prokurorą su teisėju arba prokurorą su advokatu, taip, tai nei advokatui, nei teisėjui tokių fundamentalių žinių nereikia. Dėl ko nereikia? Dėl to, kad jie, sakykim, netlieka tokių procedūrinių veiksmų įvykio vietoj. Jie betarpiškai kitų proceso veiksmų, tokių kaip kratų, objektų tyrimų, specialistų išvadų, jie paprasčiausiai negauna net lieka. Jie kalbasi, sakykime, su tais pačiais liudytojais, nukentėjusiais, įtariamaisiais jau teismo salėje, ta prasme, oficialioj, griežtoj, šaltoj tokioje aplinkoje. O prokuroras, kuris atlieka į teisminį tyrimą arba atskirus jo veiksmus, jisai turi žinot, kai bendrausiu žmonėm, kokia galų gale yra socialinė aplinka, reiškiniai, socialiniai ir ne tik šiuo atveju Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Dabar ką tai reiškia? Reiškia vėlgi paprastą dalyką, kad prokuroro kaip teisininko gyvenimiška patirtis, jinai turi būti visapusiška. Jisai turi suvokti, kas yra, reiškia, gėris, blogis. Jis turi atskirti būtent šituos požymius, kalbant apie įstatymų taikymus, kai yra padaroma nusikalstama veika. Tai šia prasme noriu pasakyti, kad prokuroras turi veikti kaip šaltas, be emocijų įstatymų žinovas. Jis turi tiksliai įsigilinti kiekvienos nusikalstamos veikos padarytas faktinės aplinkybės, kvalifikuotą veiką, o to spręsti ir surinkti pakankamai įrodymų, kad galėtum tu bylą perduoti į teismą. Ir atitinkamai teisme, jau atstovaujant valstybę, palaikyti valstybinį kaltinimą ir ginti nukentėjusių asmenų interesus būtent šitoj byloje. Prokuroro statusas bendraja prasme yra, kolegos, apibrėžtas Lietuvos Respublikos konstitucijoje, būtent 9 skirsnyje, kuris kalba apie teismų statusą ir kompetenciją Lietuvoje, ir būtent 118 straipsnis numato pagrindinės prokuroro funkcijas. Kaip aš ir minėjau, prokurorai
organizuoja iki teisminius tyrimus, jiems vadovauja valstybinį kaltinimą, taip pat bylose palaiko prokurorą. Ir atskirais atvejais, kaip matot, ne tik tai kaltinimo funkciją prokuroras atlieka, bet jis ir gina asmens visuomenės ir valstybės teisės bei teisėtus interesus. Tai yra taip vadinamas viešojo intereso gynimas. Tokių atvejų irgi praktikoje pasitaiko labai daug, todėl reikia turėti galvoje tai, kad prokuroras jau pagal baudžiamojo proceso taisyklės, jis ne vien tik tai imasi visų priemonių, kad būtų išaiškinta nusikalstama veika, nustatytas įtariamasis, imtis priemonių, kad to įtariamojo kaltę įrodantys duomenys būtų tinkamai surinkti, kad jų būtų pakankamai daug. Ir po to, kad vadinasi sėkmingai prokuroras galėtų palaikyti valstybinį kaltinimą pirmos instancijos ir kitų instancijų teismuose. Aišku, jūs suvokit, kad prokurorai jie yra įvairių lygmenų, nes būtent konstitucijos, mano minėtas straipsnis, ir numato, kad prokuratūros sistemą sudaro generalinė prokuratūra ir teritorinės prokuratūros. Tai, kaip suprantat, generalinė prokuratūra yra viena institucija, centrinė institucija prokuratūros, viršuje, reiškia, veikianti institucija, na, o teritorinės prokuratūros sudaro apygardų prokuratūros ir apylinkių prokuratūros. Tai šiuo atveju, kaip aš ir kalbėjau apie savo karjerą, tai aš praėjau visus struktūrinius prokuratūros padalinius, tai yra dirbau rajono prokuratūroje, miesto prokuratūroje, šiandien juos vadinasi apylinkių prokuratūros, taip pat veikiau Vilniaus apygardos prokuratūroje, dirbau Kauno apygardos prokuratūroje ir šiuo metu dirbu generalinės prokuratūros padalinyje. Tai prokurorų, kaip ir kalbėjau, pagrindinė misija yra organizuoti ikiteisminį tyrimą, jam vadovau, palaikyti valstybinį kaltinimą bylose, gint viešą interesą. Na ir pagrindinis aspektas, kuris kalba apie santykį prokuroro jau su teisėjai, su teismų sistema, tai yra tai, kad prokurorai privalo užtikrinti teisėtumą ir padėti teismams vykdant teisingumą, vadinasi, baudžiamosiose bylose. Na ir jeigu yra vykdomas viešo intereso gynimas, tai vadinasi arba administraciniai teisenoj, arba atitinkamai civiliniai teisenoj. Pagrindinės prokuroro funkcijos, tai yra ką turi veikti prokuroras, yra numatytos prokuratūros įstatyme, aš apie jas atskirai nešnekėsiu, bet galiu pasakyti tai, kokia yra, sakykime, šiandieninė praktika. Na tai prokuroras, jau turėdamas atitinkamus stažus, praktinę patirtį, jisai dirba, sakykime, apylinkės prokuratūroje, taip, tai yra. Ateina į tarnybą, nu, kol nebuvo COVID-o, taip, tai ateina į tarnybą, sakykime, 8 val. Ryto ir jis jau žino, vadinasi, kokius veiksmus, reiškia, jis atliks šiandien. Arba tai bus, sakykime, atitinkamas nurodymų davimas iki teisminio tyrimo pareigūnams, kurie atlieka iki teisminį tyrimą. Jeigu šitas prokuroras šiandien būdi, vadinasi, jisai gali tikėtis, kad bus iškviestas į įvykio vietą, bus iškviestas spręst, sakykime, įtariamojo suėmimo klausimus, kratų darimo klausimus, telefoninių pokalbių pasiklausimo, slapto sekimo ar kitų neviešo pobūdžio veiksmų atlikimą ir taip toliau ir taip toliau. Bet aišku, jisai gali tą dieną, sakykime, iki pietų padirbėti būtent su bylom, o jau, sakykime, po pietų jis turėtų keliauti į Vilniaus miesto apylinkės teismą ir palaikyti valstybinį kaltinimą atitinkamoj byloj. Tai reiškia, kad jo užimtumas, na, sakykime, tą dieną nuo ryto iki darbo pabaigos, jisai yra suplanuotas, jisai yra iš anksto žinomas ir ta prasme, kad tu kiekvieną dieną turi būti pasiruošęs dalyvauti įvairiuose procesuose. Ta prasme, kad nuo darbo su popieriais iki darbo viešuose teismo posėdžiuose. Savaime suprantama, kad apylinkių ir apygardų prokuratūrų, reiškia prokurorai, jie dar, kaip ir minėjau, būdi. Būdi vadinasi, na, šiuo atveju, sakykime, savo namuose ir gali sulaukti pranešimo apie tai,
kad būtina atlikti atitinkamus tyrimo veiksmus arba kreiptis į teismą dėl suėmimo taikymo, dėl sulaikymo taikymo ir taip toliau, ir taip toliau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vis dėlto prokuroras, jis yra visą parą prokuroras. Tai yra, jisai savo įgaliojimus turi vykdyti ne vien tik tai, sakykime, tarnybos metu, ten nuo 9 valandos iki 5 valandos po pietų. Bet jis turi būti pasiruošęs dirbti visą parą, aišku, tada tais atvejais, kai jisai būdi. Dabar kalbant apie patį prokuroro darbą, na, tai galiu pasakyti iš ties taip, kad teko praktikoje matyti pakankamai sudėtingų situacijų. Aš šiuo atveju kalbu apie, na, sakykime, tą laikotarpį iki 2000 metų, kai klestėjo Lietuvoje organizuotas nusikalstamumas. Tai buvo išties pakankamai sudėtingi laikai. Turbūt jau istorinių požiūrių galbūt jums nedaug žinomos, bet kartas nuo karto viešoje erdvėje pasirodo, reiškia, įvairiausios publikacijos, ten, sakykime, apie dienraščio Respublika vyriausio redaktoriaus pavaduotojo nužudymą Vitą Lingį. Tai man irgi teko šitoj byloj dalyvauti ir šiame procese buvo išaiškinta nusikalstama veika, buvo nuteisti baugom laisvės atėmimo bausmė Vilniaus brigados, taip vadinamos, organizuoto tokio susivienijimo nariai ir vadovai, Borisui Dekanidzei pagal tuo metu galiojančius įstatymus buvo paskirta mirties bausmė ir beje, jis buvo paskutinis žmogus, kuriam ši mirties bausmė buvo, reiškia, įvykdyta. Taip pat, Kaune dirbant, teko irgi daug veiksmų, proceso veiksmų atlikti, kai buvo nužudytas kunigas Mikutavičius, kai buvo pagrobta jo paveikslų kolekcija. Jau dirbant dar Vilniaus apygardos prokuratūroj, irgi tais laikais buvo naudojami ir sprogmenys, ir šaudomi, vadinasi, nusikalstamų organizuotų grupuočių nariai, kai jie tarpusavį aiškindavosi klausimus dėl įtakos sferų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vėlgi toks, na, vienas įsimintinesnis atvejis, kuris irgi reikalauja šalto proto ir reagavimo be emocijų, tai buvo, kai du organizuotos grupės nariai vežėsi automobilyje, vadinasi, didelį kiekį, maždaug kilogramą trotilo, ir vienas tas, kuris buvo, sėdėjo keleivio vietoje ir turėjo tą trotilo maišelį su savim, netyčia sujungė, vadinasi, laidus, reiškia, akumuliatoriaus ir vyko, reiškia, sprogimas Žemaitės gatvė, kaip šiandien atsimenu. Tai aš atvažiavau į įvykio vietą, iš tikrųjų su policijos pareigūnais mes ėmėmės veiksmų, kad ta įvykio vieta būtų aptverta ir jau pradėjom, reiškia, užgesinus tą automobilį, apžiūrėti įvykio vietą, tai vairuotojas nuo sprogimo buvo, reiškia, išmestas maždaug kokie 10-15 metrų nuo to sprogusio automobilio, jam buvo nutrauktos abi dvi galūnės, reiškia, buvo jis dar gyvas, kankinosi stipriai, tai skubiai buvo iškviesta greitoji medicinos pagalba, jis vėliau išgyveno ir taip toliau, na, o antrasis, kuris turėjo tą trotilą su savim, tai žodžiu buvo išsprogdintas į gabalėlius. Na, apžiūrim įvykio vietą, matuojam, skaičiuojam viską ir taip toliau. Ir staiga prie manęs prieina tokia moteriškė ir jinai sako, čia jūs turbūt pats vyriausias esat šitoje vietoje. Sakau, taip, viskas tvarkoje. Ir jinai sako, tai jeigu jūs čia vyriausias esat, tai jūs pažiūrėkit, kad, reiškia, šunys, kurie čia pradėjo aplinkui, reiškia, bėgiot, kad jie nevalgytų to jau susprogusiojo asmens likučių. Tai vat, kolegos, čia toks, kaip aš sakau, sarkastiškas, lyg tai, reiškia, pavyzdys yra. Bet esmė ta, kad, na, iš tikrųjų, tu vat įvykio vietoj, tirdamas atitinkamą situaciją, tu turi susikoncentruoti ne vien tik tai į sakykim, tą darbą, kurį tu turi atlikti, bet tu turi matyti ir aplinką, kad, reiškia, tas nusikaltimas būtų tinkamai ištirtas ir kad visuomenė šiuo atveju
būtų patenkinta ir saugi atliekamais veiksmais. Tai tokių istorijų, aišku, galima pasakoti labai daug. Ir aišku, dabar jau dabartiniam savo etape aš dirbu daugiau su korupciniais nusikaltimais, na tai išties vėlgi tenka gilintis į valdininkų atliekamus, reiškia, neteisėtus korupcinius veiksmus. Tai vėlgi tokių gyvenimiškų situacijų, reiškia, pasitaiko praktikoje. Kad, na, kartais net gėda apie tai ir viešai kalbėti. Tai o kalbant apie prokuratūros sistemą, kaip matot, prokurorų Lietuvoje yra apie 600, generaliniai prokuratūrai dirbo 67 prokurorai, apygardų prokuratūros yra apylinkėse 577 prokurorai. Tai reiškia, kad visi prokurorai turi turėti teisės magistro išsilavinimą, kaip ir minėjo dekanas, Vilniaus universiteto teisės fakultetas yra itin tinkama vieta, kad galėtum gauti išsilavinimą teisės magistro ir sėkmingai ir prokuroro. Taip pat prokuratūroje dirba 205 prokurorų padėjėjai, kurie iš esmės padeda paruošti procesinius dokumentus. Tai vėlgi, kaip aš sakau, tai yra pradinė praktika teisės magistro po fakulteto, kad jie galėtų vėliau siekti prokuroro jau vadinasi pareigybės, tai yra daryti karjerą. Ir štai vat, šitoj skaidrai matot, kokios didelės būna pas mus baudžiamosios bylos. Tai vat, būtent šitoj baudžiamojo byloje aš palaikiau valstybinį kaltinimą pirmos instancijos teisme ir dabar veiksiu apeliacijoje. Na ir vis tiek, kadangi aš agituoju stoti teisės fakultetą ir kad žinotumėt, kokios jūsų, reiškia, laukia perspektyvos, tai iš tikrųjų vat, prokuroras turi būti nepriekaištingos reputacijos, turi būti Lietuvos Respublikos pilietis, turi turėti aukštą universitetinį magistro šiuo atveju išsilavinimą, turi turėti 3 metų teisinę darbo stažą, na ir išlaikyti pretendentų į prokurorus egzaminą. Tai jeigu jūs gilinsitės į šituos dalykus, iš ties aš visuomet esu atviras, atsakysiu į visus klausimus. Na, o pabaigai galiu pasakyti iš tikrųjų tokią, na, vėlgi lotynišką frazę, dura lex, sed lex. Tai reiškia, kad griežtas įstatymas, bet vis dėlto įstatymas. Dabar ką tai reiškia? Tai reiškia iš tikrųjų tai, kad prokuroras savo veikloje turi suvokti, kad griežtus įstatymus turi jisai taikyti, būtent atsižvelgdamas į tai, kiek jam pavyko surinkti įrodymą. Ir šita kaltinimo, kaip aš sakau, funkcija, na, baudžiamajame procese yra labai svarbi, apie tai šiek tiek šnekėjo ir profesorius Kūris. Dabar aš tikiuosi, kad irgi mano kolega Gintautas Bartkus pašnekės apie, vadinasi, gynybos funkciją, taip, kuri prieš pastatoma prokuroro vykdomai funkcijai, bet iš tikrųjų reikia turėti galvoj bendrą tokią nuostatą, kad neįtariamasis, neįkaltinamasis negali būti tavo asmenis priešas. Nes jeigu tik tai tu emociškai šitai pajunti, tai vadinasi pradėjusi daryti bylos procesinės klaidas, nesilaikyti esminių žmogaus teisių ir laisvės apsaugos. Tai tie kolegos ir tada esu pasiruošęs atsakyti į klausimą. Labai dėkoju, Gintarai, už įdomų pristatymą. Tai turiu keletą jums klausimų tikrai. Pirmiausia, norėjau paklausti, kas jums yra įdomiausia jūsų darbe, nes vien jau iš šitų 25 minučių akivaizdu, kad tikrai pasakojimų istorijų turite labai labai daug. Jo, tai vis dėlto įdomiausia yra tai, kad vat, kai tu bendrauji su žmonėm bylose, klausinėji liudytojus, kalbi su įtariamaisiais, kaltinamaisiais. Tu tiek išgirsti tragiškų ir baisių visokiausių gyvenimo istorijų kiekvienoj byloj, nesvarbu, ar tai smurtiniai nusikaltimai būtų, ar tai būtų korupcinės nusikalstamos veikos, kad net pradedi stebėtis, koks yra įvairus gyvenimas ir iš tikrųjų ta vat, gyvenimiška patirtis, jinai didėja, aš darausi turtingesnis, pažindamas štai tą pasaulio pusė, kuri daugiau susieta su baudžiamosios justicijos tema. Aišku, matom ir turtinius nusikaltimus, ir civilinius procesus. Tai va čia prasme galiu pasakyti, kad kiekvieną dieną pažįstu naujus gyvenimiškus reiškinius. Tai yra labai svarbu.
Ir dar svarbiau yra tai, kad kai tu sugebi ištirti nusikalstamas veikas, kai asmenys pripažįstami kaltais, tai iš tikrųjų tas vat, finalinis pasitenkinimas, kai būna tokios veikos ištirtos ir nuteisti kaltinamieji, tai jis yra labai, labai geras. Na, bet visgi iš to, ką pasakojate, atrodo, kad tų istorijų tokių ne visai linksmų pasitaiko jūsų darbe. Ar jums jisai yra psichologiškai sunkus, mano klausimas būtų, ir kaip jūs su tuo stresu ir su tais visais vaizdais tvarkotės? Taip, kolegos, tai iš tikrųjų streso prokuroro darbė yra pakankamai daug. Pirmas dalykas, tu turi laikytis darbo drausmės, tu turi būti sąžiningas, padorus, tu turi laikytis prokuroro etikos taisyklių iš vienos pusės. Liktai turtampi toksai uždaras. Iš kitos pusės turi bendrauti ne vien tik, sakykime, su įtariamaisiais, nusikaltėliais ir taip toliau, ir taip toliau. Tu turi bendrauti ir su kitais žmonėm, kad tu žinotum, kokia socialinė aplinka tave reiškia supa. O kalbant apie reiškia situacijų valdymo variantus įvykio vietose, ar, sakykime, teismo proceso metu, na tai išties tas, kaip aš sakau, psichologinis pasiruošimas jisai turi egzistuoti. Bet, kaip aš sakau, po fakulteto pabaigimo aš buvau įmestas, kaip aš sakau, į praktiką, baisę tą praktiką, kuri mane iš tikrųjų užgrūdino psichologiniu požiūriu. Aš jau tapau daug stipresnis ir čia prasme galiu pasakyti, kad ne visi kolegos išlaiko tą stresą, krūvius, emocinės perkrovas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai jie pasitraukia, sakykime, iš prokuratūros pozicijų. Eina dirbti kitų teisininkų darbus ir taip toliau. Tai čia galiu pasakyti tai, kad išties prokuroro darbas, tai jis yra skirtas jau stipriem, psichologiškai, na, fiziškai savaime suprantama, nes reikės išmokti šaudyti su reiškia ginklais, kurie jums bus išduoti savigynai, reikės gauti leidimus dirbti su tarnybos ir valstybės paslaptim, kas irgi yra tai, kad tave peršviečia visą tavo gyvenimą ir tavo asmenybę, kai specialios tarnybos išduoda tokius leidimus, tai šitą reikia verti. O streso įveikimas, tai man geriausias streso įveikimas, na tai kaip, bylų tyrimas, viena byla ištyriai, eini prie kitos bylos. Taip tariant, kasdienis darbas, na, savaime suprantama, kad mes turim laisvalaikį. Yra tam tikri pomėgiai, niek šito neuždraudžia, reiškia, taip veikti. Bet savaime suprantama, kad tu vėlgi turi stebėti save asmeniškai ir šiek tiek situaciją iš šono, kad nekiltų interesų konfliktų, kad nekiltų teisės pažeidimų, kad tu elgtumės etiškai, teisingai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai žodžiu, visiems linkiu kolegos sėkmės ir iš tikrųjų kviečiu labai rimtai galvoti apie teisės fakultetą ir tokias perspektyvas, kurios leistų tapti prokuroram ir ne vien tik tai, sakykime, sodinti į kalėjimą blogiečius, bet ir gint geriečius nuo blogiečių.